nežinomam laike nunešiau. Žuvėdros plunksnelę saulėlydžio take priglaudžiau. Ištikimybė tau, jei tu gali sulaukt žūstančio. Iš prarajos ištraukt, lemtingai žodžiai šaukt duštančio. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, nušviesiu kelią tau ir einame. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, brangiausia tu pasaulį man. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, nušviesiu kelią tau ir einame. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, brangiausia tu pasaulį man. Tarp ilgesių dienų, nežinomų laikų plaukiame, lyg burės iš laivų, audro ir tarp uolų šaukiame. Priglauski tu mane, ištraukus glibyje skęstantį. Sudužusią šukes paversim laimę mes, švęskime. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, nušviesiu kelią tau ir einame. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, brangiausia tu pasaulį man. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, nušviesiu kelią tau ir einame. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, brangiausia tu pasaulį man. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, nušviesiu kelią tau ir einame. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, brangiausia tu pasaulį man. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, nušviesiu kelią tau ir einame. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, brangiausia tu pasaulį man. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, nušviesiu kelią tau ir einame. Aš tavo širdį paversiu į deimantą, brangiausia tu pasaulį man. Jo, kad dar blaivas įsivaizduoji, tai čia reta yra. O man širdis į deimantą iškart pavirto. Nuo tokių deimantų į deimantą širdis iškart. Jūs nereaguokit, kodėl jūs užpakalį į publiką? Atsiprašau. Senelis visau negali, jisai nežiūrėjau į mane. Iš visų pusių gražios. Aš esu praktiška žmogus, ką čia yra? Palauk, papiskit, iš karto dovanų nori, tai aišku. Klausyk, močiutė, nejaugi tave nemokino, kad dovanos būna paskutiniu metu. Mane išmokė pokaris, imk ir bėg. Tai ne, duosiu, čia pabėgsiu kažką. Ne, šaunu, kad tu laipiniečiai taip šauniai susirinko į šį miestą. Iš tikrųjų, atvažiavau iš Šiaulių, vakar atvažiavau. Šiandien žiūriu, nuo ryto miestas tuščias. Važiuoju link centro, robinzonai visokie, širdys visokios deimantinės, klausykite. Vadinasi, visi žmonės patys ištikimiausi susirinko čia. Taigi, aš tikrai klaipėdiškiam, šaunuoju publiką, labai šauni, teisingai. Jeigu pasirodė kalėdų senelis, tai turi būti dovanas. Aš padalysiu irgi visiems žinoti dovanų. Tu daryk pirmas eilę, aš eisiu nuo galo. Gerai, o ką man daryti, kol jūs dalinat tas dovanas?
reikalo.